Sveiki, pristatau naują Cheat Movie apie DK, kitaip žinomas kaip duchas kvadratu. Nu čia gražiai jau foto. Dabar galim pasižiūrėti, ką šaudė iš karto. Nu aišku, ruošinė centrą. Taip įdomiai pamatė dabar. Nu bet čia nieko. Kažkaip dabar pamatė, kad jisai perbėgo į kitą pusę, nu bet aš nesitoju kaip. Šaudo, aišku, nepataiko kaip ir visi. Čia vejasi per pusę mepo fragerys. O, šaudo, čia nežinau, valbenką gal bando. Arba blusas nuo ekrano šaudo. Prisiveisę nuo plaukų. Čia slow eina. Nu čia tai labai durnai daro. Nu tiesiog išlysti ir nušautų dabar. Tiesiog pasigauna ir viskas tokiuose situacijose esalo. Čia dabar nesijuokit, jis feikina. Pasižiūrėkit, koks nesveikas feikas. Žiaurus, ne? Pasižiūrėkit dabar, iš karto priešas suklaidintas liko. Duhas, nu tai lysk ir viskas, žinai kuri. O, šovi, šaunuolis. Čia daugiau nieko gero nebus. Toliau žiūrim, bėga su granata rankoje. Net tai jį nespėja susprautint. Iš karto į priešą. Aišku. Čia šaudo, nienos kulkos nepataikė. Labai taiklus. Čia ir daugiau turbūt nebus nieko. Jo, čia gera vieta, laukia. Pašaudo biškį, numeta jį. Čia vienas bėga. Šaudo, nu kaip taip galima nepataikyti. Dabar priešas lau eina. Aišku, kas jo laukia. To atbėgo vienas, nu vis tiek ne jis nušovė. Vėl ne jis, nu atiminėja fragus iš jo kaip iš vaikų. Vėl per sienas duoda. Čia Bibi žino, kur pasižiūrėjo, mato priešą. Bet kad jis bomžas nepataiko. Gauna headshotą ir kitą raundą dabar. Bėga su supu, nes jau turbūt litų nėra. Puh, čia, ai, MK turi. Pasiėmė. Nematė, nematė, kur priešas nušovė vis tiek. Žiūrim toliau, čia jau turbūt bus viskas, nes baigėsi kompo valandą su vaiknami. Jo, viskas jau riekiant jo. Nu, ką, gaila man tokių žmonių. Trumpai jis tam gatvėrį žaidė, trumpas ir mūsų Cheat Movie, bet tikrai manau, kad užteko įsitikinti, jog dėka duchas kvadratu jo. Nu tai iki kito karto, davai.